Tas, ką iš vakaro žinai apie ledą, absoliučiai nebeturi jokios reikšmės ryte. Vietom sniegas supustytas į pusnis, krūvėles. Jeigu tai tiesiog pusnis, nu, tai biškį pristabdo. Jeigu pašalas pusnis, pašokia kaip per kalniuką. Jeigu yra vidui ledo gabaliukas, laikyk. Pervažiavau pirmą įtrūkimą, pervažiavau antrą įtrūkimą. Nu, vat Baikalas, nu, yra krantas, palei krantą tu važiuoji. Kai startuoji ryte, vienas įtrūkimas eina iš ilgai kranto per visą Baikalą, nuo pietų iki šiaurės. Tada yra tarpas ir yra antras įtrūkimas, kuris eina per visą Baikalą. Ir tada yra likęs Baikalas, o vakare kažkokiu būdu sugrįžti į krantą. Pasižaidžiau ir važiuoju. Va, važinai. Privažiavau properšą, kuri 50 metrų pločio. Momentas toks, kad nu, vat, ledo gabalai tokie styro, jis priminė kapinus. Šiaip netai pasiekiu krantą ir pasižiūriu į spidometrą, aš daugiau kaip 15 km atstumų nuo kranto buvo. Tai...